klientas gauna stalviršį ir dėžę, tada reikalingas suktukas su pliusinė galvute, reikalingi du raktai, numeris 13, reikalingi du raktai, numeris 17, reikalingi du raktai, numeris 10. Stalviršį kol kas pasideda klientas į šoną ir išsipakuoja rudą dėžę. Rudoje dėžėje yra visi daiktai skirti surinkti stalo kojom. Taip pat papildomai yra vienas pedalas dar ir dar toks mažas pakelis šitam pedalui. Šitų daiktų nereikės. Jos tiesiog pasidedam į šoną, čia universalus stalas, mes jų nenaudosim. Pirmas žingsnis, tai pasiemam stalčiuką ir maišelį su visais įmanomais varžtais. Jie atsidarom ir supilam stalčių, kad būtų lengva dirbti. Tada pasiemam dvi kojas ir viršūnės jom. Šitos viršūnės skiriasi. Šitas daiktas turi būti ta pačia trajektorija kaip koja. Jie yra skirtingi. Uždedam jį ant kojos. Padarom tą patį su kita koja. Išsiemam reikiamus varžtus. Reikės 4 komplektų, tai yra varžtas, viržlė ir 2 poveržlės. Kišam šitos į kiekvieną skylę, 4 kartus. Varžtas, poveržlė, įdedam iš apačios poveržlė, varžtas. Įsidedam patogiai, apačią, rankom tiesiog užsukam ir taip darom 4 kartus. Yra rankom tiesiog uždėti 17 dydžio varžtai su poveržlėm ir veržlėm. Jeigu teisingai uždėta, tai šitas maždaug lygiai stovi. Jeigu blogai uždėta, tai čia bus labai didelis kampas. Dabar, kai kojas paruoštas, mes imam skersinį. Jis turi 2 skylės čia, 2 skylės čia. Tam užveržti, mes naudojam 10 dydžio varžtą, veržlę ir 2 poveržlės. Taip darom 4 kartus. Viena ranka pasiemam koją, pastatom. Kita ranka dedam skersinį, paliekam 2 skylės, 1, 2. Tada į trečią skylę atremiam ir kišam varžtą su poveržle. Jį iš karto rankom priveržiam. Pasiemam 2 13 raktus ir užveršiam varžtus. Vienas išorė. Dabar pasiemam skersinį, pedalo skersinis, jis turi 4 skylės, 1, 2, 3, 4, mums reikės 4 komplektų, 13 dydžio varžtas, viržlė ir 2 poveržlės. Paimam ir atverčiam kojas aukštyn kojom. Dėsim skersinį.
dedame skersinį, aukšta breuna į priekį, čia kad kojos nepalystų po apačiu. Tai aukšta breuna žiūri į mane, žema breuna žiūri. Ši detalė reguliuojama, jis slankia, galima judinti pirmin ir gal. Tai nustato, kaip toli pedalas bus nuo vartotojo. Kaip giliai galima pasiskumti po stalu, kaip giliai laikyti kojas. Dažniausiai statoma yra per vidurį. Tos išpjovas, tiesiog per vidurį. Imam 2 13 raktus, kaip praeitą kartą. Ir užveržiam. Pasiėmam didįjį pedalą, šitą, jis turi du varžtus, čia ir čia, ant kurių dėsim veržlės su poveržlėm, ir turi vietą, kur kabinsis traukė. Visi varžteliai, kurie liko jūsų dėžiai, yra skirti šio pedalo pritvirtinimui. Turime 2,13 dydžio veržlės ir dvi poveržlės ir tvirtinam pedalą prie skersinio. Čia yra centras, pedalą reikėtų šiek tiek į dešinę, kai aukštin kojam yra. Yra centras, stumėti šoną, kol atsitrenksi varžtą. Ir tada pusė. Pasiėmam 13 dydžio raktą ir prisukam. Dabar lieka uždėti traukės laikiklį. Jis dedamas šitoj pusėje. Tie likę varžteliai yra skirti traukės laikikliui. Tai bus 10 dydžio raktas. Imam traukės laikiklį, statom jį snapeliu tą šoną. Paimam du raktus. Priveržiam. Pedalas. Ir traukės laikiklį. Mūsų kojos yra surinktos. Mums jau kol kas nereikia. Mes jas pasiėmam. Ir kaip surinkom, taip paspatom. Ant žemės. Kas mums liko, tai stalčius. Ir du bėgeliai jam. Pasiėmam stalviršį. Pasiguldom ant stalo. Ant jo užkeliam koją. Ir šone pasidedam, kur bus mūsų stalčiukas, kojas. Kojas pristumėm iki galo, taip kad šita vieta atliestųsi. Ir kad šita skylė nebūtų blokuota. Kad prisukti stalą, reikės 4 medvaržčių su plokščiom galvutėm. Kadangi čia metalas, tai turi plokščiai atsigulti. Ir 6
medvaršių, gali būti plokšti, gali būti ne, kad prisukti stalčiuko bėgius. Su kryžminė galvute pradedam stalo kojų prisukimą prie stalviršio. Sėmėm stalčiuką su bėgeliais ir statom jį, kad šita nosis būtų pačiame priekyje. Stalas kaip ir pabaigtas, lieka tik jį išlygint. Mes šoninių varžtų nepriveržiam, jis visas klyva. Reikia apversti ir tada išlyginu stalą, užveržti varžtus, kad turėtų lygų paviršių. Taip, stalas klyva. Išlyginat, kad būtų lygus paviršius. Tada siema 17 raktus. Ir užvežę stalčius. Jeigu jūsų netenkina aukštis, tai neužveržus šitų, aukštis yra reguliuojamas. Nusistatot norimo aukštį, padarot lygiai, tada imat varžtus. Čia yra traukės laikiklis, prie jo kabinsis traukė, ji bus pridėta kartu su mašina. Nuo jos eis į viršų traukė iki stalviršio ir šitoje vietoje kabės elektroninis pedalas, kuris yra pridedamas su mašina. Ir jo laidai eis per skylę į viršų. Apverčiant stalą parodau jums visus mazgus. Štai čia yra 17 dydžio varžtai su poveržlėm. Iš kitos pusės veržlės su poveržlėm. Labai svarbu, kad detalė eitų į šitą pusę. Jos yra skirtingos. Kitoj pusėje tas pats. Čia stalčiukas. Čia. Čia. Lygiai. Kad būtų patogu ištraukti. Tada 13 dydžio varžtai su poveržlėm. Kitoj pusėj tas pats. Tada mūsų skersinis. Varžtai poveržlės. Varžtai poveržlės. Pedalas. Poveržlė varžtas. Poveržlė varžtas. Ir mūsų traukės laikiklis. Varžtas poveržlė. Varžtas poveržlė. Dabar apverčiam stalą. Teisingai surinktas stalas atrodo taip. Jis yra lygaus paviršiaus. Daiktai nerieda nei pirmyn, nei atgal. Nekliba. Norimas aukštis yra pasirinktas. Pedalas yra šiek tiek labiau į kairę, nes darbas vyksta čia. Ir stalčiukas yra lengvai pasiekiamas.